Kika. Platus prekių asortimentas, veterinarų konsultacijos bei kirpyklų paslaugos. Kika – tobulas pasaulis tavo augintiniui. Nature's Protection maistas šunims ir katėms su natūraliu komponentu MicroZeogen padės užtikrinti sveiką jų gyvenimą. Nature's Protection – ilgamžiai jūsų ir augintinio draugystėj. Praėjusioje laidoje pradėjome pasakojimų ir patarimų ciklą norintiems dalyvauti šunų parodose. Bendrai apžvelgėme, nuo ko reikės pradėti, ką reikia žinoti prieš parodas ir kaip skiriasi šunų, su kuriais ketinate dalyvauti parodose, auklėjimas bei priežiūra. Primename, kad laidos įrašus visada galite peržiūrėti interneto svetainėje tvplay.lt. O šiandien pakalbėsime apie mitybą. Dėmesį turėtų atkreipti ne tik norintys dalyvauti parodose. Tad kviečiame suklusti, ypatingai auginantiems balto kailio šunis. Bet iš pradžių teiraujamės, ar skiriasi šunų mityba skirtų parodoms ir namams. Vienareikšmiškai, manau, kad tai galima palyginti, ar žmogus yra sportininkas, ar žmogus yra manekenas. Taip pat šuo yra parodinis ar neparodinis. Mityba yra, kaip ir žmonių mityba yra labai svarbu, taip ir šunų mityba yra labai svarbu. Svarbu yra nuo veislės žinoti, kokie yra poreikiai. Rekomenduoja apie mitybą būtent veisėjai, veterinarijos gydytojai. Taip pat yra internete pilna informacijos. Tačiau aš esu linkus kalbėti su profesionalais, su specialistais, veisėjai ir veterinarijos gydytojus. Kokios yra dabar tendencijos apie mūsų šunis, apie balto šunis, tai balta šuo, tai bet kokiu atveju tai yra šuo reikalaujantis didesnės priežiūros. Ne vien dėl maudimo, dėl maisto, dėl mitybos. Jam reikia specialių produktų ir yra sąrašas produktų, kurių negalima. Negalima duoti beleko, ką susigalvojau, nes gali iššaukti alergiją, tada pradės bėgti rudos akis, tada pradės alergija ant ausyčių, ant kojyčių ir tada būna labai labai negražu. Taip pat, jeigu tai yra parodinis šuo, jam reikalingas geras kailis, kailiui reikalingas specialūs papildai, speciali kosmetika, taip pat reguliari kailio priežiūra, tai yra, kas savaitę mes savo šunis maudome, nepriklausomai ar jisai švarus, ar jisai nereikia švarus, mes maudom dėl to, kad nesirinktų netgi dulkės, nesiveltų, kad impregnuoti specialiais šampūnais. Dėl to mes šitoj vietoj parodinių šunis privalome maudyti kartą per savaitę. Grįžtant prie mitybos, labai labai svarbu žiūrėti, kokios tendencijos dabar yra. Aš galiu pasakyti iš savo pusės, bendrauju su daugeliu pasaulio veisėjų. Labai didelis pastebėjimas, kad grain free, tai yra begrūdis pašaras, yra labai svarbus ir duoda labai gerą polinkį gyvūno sveikatai, kaip ir vaisingumui, ir patinam, ir kalėms, taip ir alerginiam reakcijom. Šunis tikrai, mano šunis irgi valgo begrūdį pašarą ir tikrai esu be galo to patenkinta. Kas gali nutikti, kai augintinio mitybos racionas nėra subalansuotas ir griežtai prižiūrimas? Mūsų baltom veislėm netinka jokie konservai, joks kitas pašaras, apart arba baltiems šunims kitas pašaras, arba begrūdis, tam tikros rūšies pašaras. Būna klausimas, kai nusiperka žmonės šunį, pradeda šerti, paskui jam atsibosta, sako, ką čia tas pašaras ir taip tas šuo baltas, ir pradeda šerti viską iš eilės. Nuo stalo, skanukus, visokius džiovintus, natūralius, ten jaučio dalis ir įsivaizduoja, kad viskas čia yra labai natūralu. Deja, tai nėra tiesa, praktika rodo visai kitus dalykus ir grįžčiau prie to, kad šuns savininkas, pirkdamas šuniuką, turi konsultuotis su veisėjais arba su specialistais, kad nepridaryti žalos. 100% atvejis mano gyvenime yra, kai žmonėm parduodi šuniuką, jie pradeda šerti, o paskui po kokių metų pradeda rašyti, man bėga akis, nežinau, ką daryti. Dabar klausimą, kurį užduodu, pirmą man prašau, sufotografuokite viską, ką jūs šerite ir ką jūs duodate. Patikėkit, aš gaunu tokius meniu ir tokias nuotraukas, kad gyvenime nesugalvočiau, ką žmonės gali šunim šerti.
Norint palepinti savo augintinius skanukais, rekomenduojama atkreipti dėmesį į jų struktūrą. Turi matytis natūrali mėsa, jos ruožai ir patartina vengti maltos mėsos produktų, kurių sudėtis nėra aiški. Rekomenduojama mėsa – antiena, kalakutiena, triušiena bei žvėriena. Vištienos patartina vengti, nes tai yra viena labiausiai alergizuojanti mėsos rūšių. Kaip teigia pašnekovė, konservai ypatingai baltiems šunims dažniausiai iššaukia ašarų bėgimą. Kartais jų sustabdymui reikia pusės metų. Todėl visi auginantis baltos kailio spalvos šunis turėtų ypatingai atkreipti tai dėmesį. Šuns būsena – geriausias indikatorius ar maistas yra tinkamas. Todėl asmeninė patirtis yra pati vertingiausia. Stebėkite savo augintinį ir drąsiai tarkite su specialistais bei veisėjais. Na, o kitoje laidoje kalbėsime apie šuns dresūrą ir auklėjimą.